Jeigu jūs kiekvieną dieną važinėjate prastais, pavyzdžiui, štai tokiais keliais, tikrai turėtumėte pagalvoti apie štai tokį automobilį. Čia yra ketvirtosios kartos Subaru Outback. Ir jie buvo gaminami nuo 2009 iki 2014 metų. Iškart pažvelgus į šį automobilį, mes matome stambes ratų arkas, štai tokį milžinišką tarpą tarp aukštos padangos ir automobilio kėbulo, ir mums iš karto kyla mintis, kad tai yra labai tvirtas, bekeliai tinkantis automobilis. Ir iš esmės taip galvojantys žmonės bus visiškai teisūs. Jeigu dar šį automobilį apausime štai tokiomis labai riebiomis ir kibiomis padangomis, tai gausime iš tikrųjų labai bekelėje pajėgų automobilį. Ir privažiavę prie gilių purvo vonių galėsite tik juoktis iš labai verkiančių dviem ašimis varomų parketinių visureigių savininkų. Jis yra labai panašaus ilgio, turi panašaus ilgio ratų bazę, kaip ir Volkswagen Passat, taip pat yra panašaus pločio, tik šiek tiek aukštesnis. Ir tai mums sufleruoja, kad šiame automobilyje yra tiesiog daugiau vietos negu lietuvių pamėgtuose Passatuose. Tad pradėkime nuo bagažinės ir pažiūrėkime, kiek čia yra vietos. Atsidarę bagažinę, iš tikrųjų turime nemažai erdvės, tai yra labai erdvi bagažinė net ir savo konkurencingame segmente. Jis yra pakankamai gili, labai plati. Tiesa, grindys yra šiek tiek aukštokos, tad norint įsidėti sunkesnius krovinius, juos reiks aukštai pakelti ir tik tada padėti čia. Taip pat išsikišęs buferis reiškia, kad jeigu ištrauksite kažkokį ilgą ir sunkų krovinį, tikėtina, kad užkabinsite buferio apačią ir ją paprasčiausiai štai šioje vietoje įbrėšite. Kažkam jau tai buvo atsitikę. Vertinant bagažinę iš praktiškumo prizmės, mes pastebime ir pliusų, ir minusų. Pliusai yra tokie, kad štai bagažinės uždangalą labai paprastai išimti. Ir viskas. Minusas tas, kad jo nėra kur pasidėti, teks jį kažkur palikti. Tačiau iš vidaus, iš bagažinės, galima sulankstyti galinės sėdynės. Tai padaroma vos kelių svirtelių patraukimu, gaunamas lygios grindys ir čia galima net ir miegoti. Kita vertus, štai šios šonuose esančios kišenės, jos nėra panaudojamos. Turime langų skysti, jį norime vežtis bagažinėje, tačiau, klausimas, kiek laiko šis buteliukas šitaip išstovės. Kai kurie kiti automobiliai siūlo gumeles, kurios gerai pritvirtina krovinius. Taip pat čia yra ir štai toks papildomas skyrius, kur iš esmės galima pasidėti šį bei tą, tačiau tai taip pat neišspręsta iki galo. Šio automobilio gale yra tikrai daug vietos. Štai keliams vietos yra per akis, taip pat pėdas galiu pilnai pakišti po sėdynę. Ši sėdynė yra sureguliuota 1,80 m keleiviui, kad jis patogiai jaustųsi. Mano ūgis yra toks pats ir aš dar turiu užtektinai vietos savo galvai. Norint atsisėsti per vidurį, teks apsižergti šį nemažą transmisijos tunelį. Vietos savo pėdoms tikrai yra, jas galėsite pasidėti ir kaimynai iš tikrųjų nesiskūs dėl to, kad atėmėte jų teritoriją. Taip pat čia yra ir štai toks porankis, kuris ilgesnėje kelionėje gali praversti. O smagiausia yra tai, kad nors ir atrodo, jog nugaros atrama yra pernelyg stati ir ilgesnėje kelionėje pavargsite, iš tikrųjų vienos rankinėlės atlenkimu galite pasireguliuoti savo nugaros atlošą ir ilgesnėje kelionėje tiesiog pamiegoti arba atsipalaiduoti. Įsitaisyti prie šio automobilio vairo yra tikrai paprasta ir patogu. Vairą galima prisitraukti arti. Taip pat aš nelabai mėgstu aukštesnės sėdėjimo pozicijos, todėl vieno mygtuko paspaudimu galiu greitai ir efektyviai nuleisti tą sėdynę, pasireguliuoti ją taip, kad man tikrai būtų labai patogu vairuoti. Sėdėjimo pozicija yra maloni. Aplink mane yra minkštos medžiagos, štai porankis yra minkštas, nors ir toks truputį klebantis. Pats salonas dizaino prasme atrodo tikrai neblogai. Čia yra tokia kaip metalo apdaila, tačiau atrodo, kad tai nėra ilgaamžiškos kokybės garantas. Kai kuriose vietose matome nusitrinusias detales ir galime daryti prielaidą, kad japonai, kaip visada, buvo mėgėjai truputį pataupyti. Pakalbėkime apie praktiškumą. Ir pradėkime nuo štai šios dviejų lygių daiktadėžės. Iš apatinio skyriaus galime išsimti mažą vandens buteliuką ir jį įdėti tiek į priekinių durų kišenes, tiek į čia esančius du puodelių laikiklius, bei į pagrindinę daiktadėžę, kuri yra vidutiniško talpumo. Nors joje beveik pusę vietos sunaudoja štai šie nereikalingi popieriai ir knygutės. Jos galima palikti ir namie. Tačiau antrame daiktadėžės lygyje tilps jūsų asmeniniai daiktai, tai yra mobilusis telefonas ir piniginė.
Juos taip pat galite įsidėti į štai šią vietą šalia radio grotuvo valdymo. Čia jie visai telpa. Taip pat yra ir tokia vieta prie pat pavarų perjungimo svirties, tačiau į ją tilps nebent mažesnis telefonas. Štai didesnis telefonas nelabai telpa, o mažesnė tikrai galima įsidėti, jokių problemų. Piniginę taip pat galima įsidėti į šią poziciją, arba štai čia, kaip mėgsta kai kurie vairuotojai pasidėti, kad visą laiką būtų akise. Vairuoti šį automobilį yra iš tikrųjų lengva, nesunku, vairo ratas yra lengvas, ganėtinai tikslus. Subaru yra puikiai žinomi dėl savo didelio palikimo visoje automobilių ralio istorijoje, tad tikėtina, kad šitas automobilis turėjo būti puikiai ir gerai subalansuotas ir panašu, kad Subaru ties tuo pasistengė. Matomumas iš šio automobilio yra neblogas visomis kryptimis, tiesa, priekiniai statramščiai yra kiek didoki, čia nėra jokio papildomo langelio, tačiau galiu pasakyti, kad jo nebūtinai šiame automobilyje ir reikia. Visi langai yra pakankamai dideli, todėl net ir galės sėdintis jūsų vaikai tikrai galės mėgautis puikia panorama per šoninius langus. Šio automobilio funkcijų valdymas yra labai paprastas, čia nėra jokio liečiamo ekrano ir galiu pasakyti, kad nelabai jo ir reikia. Iš tikrųjų, visą dėmesį jūs turite skirti vairavimui, o ne kažkokio televizoriaus ar ekrano maigimui. Čia yra paprasti mygtukai, kuriais pasispaudę greitai pakeisite klimato kontrolės nustatymus arba galite pasireguliuoti ir savo mėgstamą radiją. Pasigarsint, pasitylint, viskas yra iš tikrųjų labai labai paprastai įgyvendinta. Iš tiesų apie šį automobilį turėtų pagalvoti ne tik tie, kurie mėgsta pažvejoti, bet ir tie, kurie mėgsta pagrybauti arba nuvažiuoti ten, kur kartais netgi pėsti neįtų. Štai į didelį kalną mes važiuojame be jokių problemų ir tokia lengva bekelė šiam automobiliui yra vienas juokas. Aš tikrai nenorėčiau šiuo keliu važiuoti su kai kuriais parketiniais miesto visureigiais. Ketvirtosios kartos Subaru Outback yra nepakankamai įvertintas automobilis. Galbūt dėl to, kad variklių gamoje yra per mažai dizelių, kuriuos taip mėgsta lietuviai. Tačiau iš tiesų šiam automobiliui nebaisus nei jokie keliai, nei jokie metų laikai. Apie šį automobilį Subaru Outback nelengva kalbėti iš blogos pusės, todėl kad tai yra labai geras automobilis. Tačiau kiekvienas automobilis sendamas ir pravažiuodamas vis daugiau kilometrų visgi turi tam tikrų neigiamų savybių. Tai aš pabandysiu paminėti po keletą savybių apie kiekvieną variklį ir galbūt kiekvieną pavarų dėžę. Šitos automobiliuose dažniausiai naudojami trijų tipų varikliai. 2 litrų turbo dizelinis variklis, 2,5 litrų benzininis variklis ir 3,6 litrų benzininis variklis. 2 litrų turbo dizelinio variklio kelios problemos yra. Viena iš tų problemų tai alkūninio veleno trūkimas. Tai yra tikrai didelis minusas automobiliui ir kadangi jisai trūksta tas alkūninis velenas, tai remontas automobilio kainuoja labai brangiai ir paprastai variklis neremontuojamas, o yra išmetamas. Kita problema šito automobilio tai yra konstrukcinė tepimo sistemos problema. Tepimo sistema taip sureguliuota arba taip sukonstruota, kad prasisuka pravažiavus apie 280, 350 iki 400 tūkstančių km, prasisuka ketvirto cilindro švaistiklio indeklai. Ir tai yra tikrai nemaža problema, kurią irgi reikia tvarkyti. Sekanti problemėlė šito dizelinio variklio tai yra DPF filtrų įkišimas. Reikia žinoti, kad eksploatuojant šį automobilį reikėtų važinėti didesniais sukiais, ypač jeigu važinėti tik tai po miestą, kadangi mažai sukiais važiuojant nedideliais greičiais, DPF filtrai užsikemša ir tada jos reikalinga varyti regeneracijai. Benzininiai varikliai 2,5 litro yra irgi kokybiški ir tinkami eksploatuoti, tik pravažiavus daugiau negu 300 tūkstančių km pradeda atsirasti tam tikros bėdos. Irgi bėdų nedaug. Pirma bėda tai yra tepalų tekėjimas pro variklio dangtelių tarpinės. Ir jeigu variklis šiek tiek perkaitinamas, tai gali tepalas lašėti ir pro variklio galvučių tarpinės. Daugiau su varikliais problemų nėra. 3,6 pakankamai galingas variklis litro ir jisai problemų jokių automobilių nekelia. Mechaninės pavarų dėžės yra pakankamai patikimos,
tik tai reikia sankabos pedalą laikyti atleistą, kada pavara įjungta jau. Kadangi liečiant koją sankabos pedalą atsitinka bėdos, tai yra slankančios smagračio sudėlimas arba sankabos išmenimo šakutės sudėlimas. Taigi pavarų dėžės, apie pavarų dėžės tiek. Pakaba taip pat yra pakankamai kokybiška ir šitiem automobiliam galima sakyti, kad tik tai kelios nedidelės pastabėlės. Priekinės pakabos apatinės virties galiniai silent blokai, priekinės ir galinės pakabos stabilizatorių įvorės. Ir jeigu šitas automobilis stovės daugiau negu mėnesį pusantro neeksploatuojamas, tai galinių stabdžių kaladėlės bus prirūdyje, ir diskai bus surūdyję ir tada reikės išardyti tam, kad galima būtų išmasažuoti stabdžių sistemą. Daugiau šitam automobiliui nieko blogo negalėčiau pasakyti, tinkamas eksploatuoti, kokybiškas, patikimas automobilis. Važiuok ir džiaukis. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, būtinai užsukite į autoplius.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat nepamirškite sekti mūsų ir Instagrame.